Мишко танкмія. Jis dar neatsikėlęs? Jau pusryčiauja. Nejaugi persišelvi. Tegul pasimoko, kaip urvą išsikasti ir sušils. Eime, mažylį, išsikasi murvą. Žiūrėk, vienas, du, trys. Vienas. Na, taip aš ir sužinojau, kad sūnelis susirgs. Atsargiai, ar neužsigavai? Mama, aš noriu valgyti. Juk tu neseniai pusryčiavai. Aš dar nesotus. Gerai, eime. Išmokysi tave vabaliukus gaudyti ir susirasti skanių sultingų žievelių. Aš labai pailsau, geriau tu man patėtinės žievelių ir vabalių. Sunelė, padėk man. Tėtuši negaliu, man skauda nugarėti. Koks tu tinginys? Tinginys? Koks aš tinginys? Ar girdi, mokosi kasti urvą? Gal ir taip. O gal varnos mokosi skaičiuot? Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, oi. Keturi. Kas vėl atsitiko? Greičiau bėgam, sunelis dingo. Suneli, barsukėlį, kurgi tu? Thank you.
niekada nebuvau. Kur mano namai? Nusiramink. Paieškosime jo čia. Tu eik tiesi, o aš eisiu link skardžio. Ieškosi tavo mamą.
Paščia. Barsukas, vaikučiai. Ko čia lindai? Įsileisk mane. Aš bijau. Tvarkausi mane. Svetimoj uoloj slėptis. Savo įsikask. Čia tu, žvairy. Ar nematei mūsų sunelio, barsuko? Barsuko? Ką tik aš jį mačiau. Vadinasi, jis gyvas. Sustokit, nesertinkit. Mėgstu, kada manęs klauso iš tolo. Jūsų barsukėlis sveikas ir gyvas. Bet jeigu ne aš, jį būtų sudraskiusi lapė. Nebijokit, aš jį to jau atvesiu jums. Вот твой посмагурялся кишнена. Мамо, жюри, барсукас!
Ar nematot mano sunelio, barsukėlio? Jis čia. Aš jį ką tik išgelbėjau nuo vilko. Mama, tėvelį. Sunel, mano mėlesis, mano brangusis. Thank you.